Laidos draugas – dermatologų patikrinto šunų ir kačių priežiūros priemonės Dechra. Gražuolės rytų katės skiriais jų savo linijomis ir žvilgsniu. Šios labai panašios į panteras, kadangi ilgom kojom, ilgais kūnais, gracingai vaikščia, ilga uodega, tai labai įspūdingai atrodo. Įspūdingas pavandeninis pasaulis akvariumuose. Kaip dažnai maudyti šunis, ar katei reikia duoti pieno? Kalbėsime sekmadienį laidoje Mūsų gyvūnai.